tarė. O, eik, geras buvo. Pys. Pip, pip, pip. Eik, tu načiol. Piesdu tave. Buvo. Apie du. Iki dviejų. 1.7. Geras. Sveiki visi žiūrintys mano kanalą. Šiandien esu prie upių tėvo Nemuno. Ir čia kelias naktis iš eilės bandysim gaudyti su dugninėm. Turiu naktinę slieką, turiu dziku, turiu pašarą. Sėdėsim kaip už tėvynę. Kol ką nors išlupsim. Arba tiesiog gerai praleisim laiką. Tai va, laukia dvi naktinės žvejybos. Vieną meškerėlę jau užsimečiu, prasiskanau šiek tiek su dyperiu. Gylė čia nedaug. Šiokia tokia dabelė radau, 1.40 m. Čia, nes toliau tenais tiek už manęs, tiek prieki jūsų yra tokie biškelė, nežinau, revutės. Tai čia tas 1.40 m. Manau, giliausia daugiau mažiau vieta, nes čia realiai nu, gali vos neperbrysti. Tai va, ką, ir šitoje mažoje nedideliai dabeliai bandysim gaudyti. Žiūrėsim, kaip seksis. Turiu naują kotą dugninės Sensaso. Blue Arrow. Iki 120 metrų. 3.60 m berods. Tai va, išbandysiu nemone, ar jis čia veikia ar neveikia. Ir iš vis, nu, man atrodo toks biškelį kuolas, tai čia turėtų tikrai nebūti neblogus su jo žvejoti. Tai va, ryšom sistemą ir bandam. Gaudant nemone, tai nu, sunku, aš jums pasakysiu, sunku. Tai kad srovė. Todėl, kad brūzgynai, todėl, kad prie kranto negali kaip žmogus normaliai prieiti, visur dumblas, žolės, koliuką negali įsmeigti, po dumblu šiek tiek paslėpti akmenis, tai kuola, kol jis įsmeigiau, nu žinok, iki 20 kartų bandžiau. Tai va, taip atrodo nauja meškerė, meškerė kaip meškerė. Žvejys gaudo, ne meškerė. Tai nežinau, pabandysiu, atsisinčiau iš užsienio. Čia Lietuvoje nežinau, ar tokių gautumėt. Tiesiog baisi buvo įdomu pabandyti Senso gamybos feederį. Pašarą pasiruošiau iš namų. Šersiu VDA G5 ir dar ten tokios, nebeprisimenu, kažkoks kuojinis buvo. Juodas, tai va toks miksas ir dvi bankės kukurūzų. Žinau, kad čia yra, na, sakau, perikatai visokie, tai gal šapal kokį dar įtaisysim, neblogą. Na, žodžiu, visą, ko gali būti. Salačiai, mačiau, jau duodasi, į kairę, į dešinę, kirien pagausi. Čia vienas prie pat buvo išsivertęs, kitas ten toliau duodas, vien žodžiu, uzurpavę upę, kaip turi būti. Tai va, jeigu yra salačių, tai gal ir kitokios biškių žuvies yra. Tai va, viena meškerė bus su švinais, tiesiog švinas pavadėlis naktinis liekas, o kita... vėl išsivertė žuveliokas. O kita meškerė bus su šeriklėlė. Šeriklėlė pasiėmiau jau su spygliais. 60 gramų, nu gal čia laikys, jeigu ne, tai dar pritaisysiu, nežinau, švinų kokių. Ir vis tiek laikys. Tai va, gerai, ryšom sistemas ir mes meškeriai kočius į vandenį. 7 jau praėjo, jau link 8 juda. Jau. Good, good, good.
statyti. Permetimus darau maždaug kas 3 minutės, 3-4. Pašarai yra, tai galim pažaisti biškį. Traukia kablį. Kur? Pizdėts. Traukia kablį. Eik tu načiūrti. Gerai, kad švynas liko. Ant naktinės lieko. Kapėts. Metinėje, kaip ir kimba. Nesuprasi. Ir žuvis yra. Techniškai sugraibštų šapalėsas 27 mažas per mažas nuo šių metų gegužės berūts 30 ką iškart paleidžiam valink gal į sąstichiją. Vienas mažai tu. Kažkas labai mažai. Ar iš vis nieko? Iš vis nieko. Gerai, permėsiu. Nu ką, vienas šapalas, pora gružliukų, netičiukų. Vienas kažkoks geras žuveliukas nuvėjo žolės atsikabino, greičiausiai irgi šapalas. Žodžiu, žuvies yra, sėdim, laukiam ir buvo du kibimai ant vienos meškerės ten toliau. Nežinau, man tai infarktai nevairis, kai pradėjo ten pipsyti tas pipsikas, tik ir pašol ten tą meškerį. Kapėts, geras. Aš tai manau, kad čia turėtų būti kokių gal usorių. Šitoj rėvai. Nes žuvies tai atrodo tikrai yra. Ir mažos ir didelis reikia gaudyti, o gaudyti. Gal čia nelabai kas gaudo, sakau. Nė vienas žmogus pėdsako. Nė vienas žvejo, nei nieko. Tai va, nu ką, pasėdėsim. Tik tai gailiuosi jau, kad per mažai pasiėmiau naktinį slėkų. Per mažai pasiėmiau švinų. Tikiuosi, nentrauksiu. Gal. Ir ką, ir žiūrėsim. Užsikūriau čia aplink mane. Dumelis klaidas nuo adų porą spiralių.
kad gyvo nesuėstų ir sėdėsim per naktį. Arba žolės, arba gružliai atmetinėje. Turiu susim pasiėmęs švieselės tokias prabangės, kinetiškas, ir turiu signalizatorius du, tokius mini, mažiukus, labai faini. Tai vat vieną jau girdėt, kaip cypė, nes šone meškerė padėta, man čia už tų krūmų nesimato, kas tai vyksta. Tai vat ir ką. Kažkas žvėris traška braška. Ir bandysim naktinėt. Va, sutemo, šeriklas į šalį. Dėsim naktinį slieką, švinų. Ir pirminį tašką. Bebras buvo persivertis šį prie pat. Nežinau, pridėjo kelnes ir pabėgo. Tai va, viskas, užsidėjau dvi meškerės ant naktinio slieko. O, kaip prie pat praskrydo šiknosparnis. Šiknosparnis. Tai užsidėjau dabar dvi meškerės ant naktinio slieko, be jokio jauko, be jokių nesąmonių. Tai va. Ir žiūrėsim. Įdomi žvejyba iš tikrųjų. Sėdė sau. Tykai. Tykai meškerė. Labas rytas, iš panakties, nei žuvies, nei kibio. Oi, pasėdėjau gal kokios antros, šalta, rasa pradėjo kristi, rūkas. Nieks nedaužia per meškerę, sako, einu prigulsi. Taip ir išmiegojau. Meškerę kažkaip buvo baisu palikti. Bebrai visokie šmirinėja, žolės neša, da įtemsi vandenį, tai išsitraukiau viską, palikti nepalikau, va dabar sumečiu ant kukurūzo, nu jau vienas padaužimas šapalą buvo. Tai va, iš tikrųjų tai nežinojau kam ruoštis, kitą kartą biškelį geriau, gudriau padarysiu, švinų daugiau pasimt reiktų. Vakumuotų kukurūzų ant to pačio šapalo. Ir daugiau naktinių sliekų. Ir greičiausiai jokio pašaro. Jokio. Nebent kokių gal saujo kitą mestel žirnių, bet šiaip
Šeinas ir masalas. Geriausia taktika, manau, čia šitoj rėvai. Srovė milžiniška. Ir užsidėjau 100 gramų šeryklą plus 1 unciją, tai kiek čia 130 kažkur gramą, plus dar pašaras ten netaip greit išsidaužo. Tai vis tiek tūsą tą šeryklą su to šeinu, kaip turi būti. Tai va, įsidėdos. Gal kokį šapalą pagausim. O gal ir ne. Lika 3 taktiniai sliekai. Dziko nemažai. Žiūrėsim, gal ką nors apliūrisim. Geras. Visiukas. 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 Nu čia tai dar sugevėk tuomet. Alė daužys. Geras. O. Ačiū tam labai. Sietuką. Toks lėčiausias graipštininkas visų Lietuvoje. Pradžių tai nesupratau, galvoju persivertę. Turit svarstyklę vėl? Ne. Kokį du kilai bus maždaug. Oho. Apie du. Iki dviejų. 1,7. Geras. Šiek tiek istorijos jums iškelė. Iš ryto gaudau. Žiūriu... Spiningautojas taip artėja. Nieko aš ten labai nepagavau. Sakau, praeis ir tiek žinių. Praleisiu. Nes, na, į mano pusę eina. Čia toksai perikatas, žodžiu, rėva, tai... Sakau, praleisiu ir toliau žvejosiu. Tai pasisveikinam, viskas normaliai, pradėjom kalbėti su tokiu dėduku ir, nu ne dėduku, nežinau, vyru, reikti sakyti. Ir ką, pakalbėjom kokį 30 minučių, jis praėjo, atsistojo čiūtų aukščiau manęs, toliau spiningauja. Pėst, usoriai kirta, eik to načert. Ir matau, čia krantas toks šūdinas, ką daryti. Nugrėžiau rabarbarą, cepti už pats sako ir bėgom iš paskos jo. Tai ištraukė jis tą įsorį, padėjo aš jiems ten su to graipštų man žodžiu. Išsitraukė tą įsorį. 2,38 kg, nu galim sakyti 2,4 kg įsorius. Sako, tai čia dar mažiukas. Aik, tada čia vos apėmė per sprandą tą žuvį. Tai va, sako, va čia tam toj rėvai, kur aš žvejoju, yra įkirtęs tokią didžiausią sorį, kad, nu, tiesiog net neėjo suvaldyti.
Gal apie kokių 4 kilo buvo. Kad sako, čia tokių yra tikrai. Ir šitoje rėvoje tikrai yra ūsorių. Tai sakau, vieną ištraukė prie mano akių ir toj pačioje vietoje vakar man vakare. Buvo keli kibimai, kai ten meškerė makalavus, tabalavo ir nesupratau, kas ten buvo. Tai galėjo būti vertas ūsorius. Labai liuosiai. Nes, nu, kaip garvežys eina, kur nori, ten varo, ta prasme, didelė, galinga žuvis. Ir sakė, buvo dar iš kelis kartus iššokė su raudonom uodegom. Tai, nu, ja, ūsoriai. Tai va, turim ką, vieną ūsorių, bet ne mano. ir toliau žvejosiu, dar turiu vieną vakarą ir vieną rytą. Tai pasistengsiu, nežinau, kiek galima ilgiau išbūti. Dabar yra kažkur 4 valandas, dar papasakoju čia apie šalimais esančias visokias vietas, apie duobes, kur šamų yra, kur ūsorių irgi yra, kur vat, toj pačioj sakė, čia rėvo yra šapalų prigaudęs po kilogramą, po pusantro, nu, ta prasme, pasidalino informaciją. Aš jiems žuvį padėjau pagauti, išgriebti, nes ten blemo priejimas, tai eikti savo džimbrinai. Be samčio, ilgo kotų, nu, be šansų tiesiog. Nu, pats pamatysite. Ką, sėdim toliau ir bandysim pagauti tą patį ūsorių. Jau žinom, kad čia jų yra. 102%. Belia kaip nuo vandens šūtina šagės. Nebeįmanoma būt. Nors paimk visas stačius ir salysk į vandenį.
Dzūkiškas mekšžas. Prašau. Geras, va čia tai kuoja. Šakės. Be 15-7 žuvis pradeda šokiniai datuotis. Persidėsiu toj kablį didesnį ir dėsim naktinį slieką. Tariu. O, b... Eik, b... Koks geras buvo. Pip, pip, pip. Tak, ėjo, eik tu načert. Tu durns, vaikeli. Kas trūko? Kablys. Su visa meškere būtų nuvėjęs. Eik tu načert, spėjau dabėgt. Eik tu načert. Kablys trūko. Tu primesk. Eik tu načert. Va tokia sunku. Eik tu. Eik tu načert. Le. Piesdu tave. Rankos net dreba, ta prasme. Tokią gerą žuvį nusileidau. Vos spėjau dabėgt iki meškerės, būtų įtempę į meškerę. Pyst. Eik, ten ačiū, ko jis drebnėt. Pakirtau. Buvo atleista rytę, prisiskiau rytę. Pyst, pajaučiu žuvį. Tu, ta prasme, net neina atkelt. Kur nori, ten eina. Eik, ten ačiū. Ant dzyko. Ne, reikia 0,235. Pavadysim praktiškai 0,24. Pyst. Ta. Pašau. Eik tu načert. Rankas net dreba. Buvo geras. Prie pat, va. Ant akmenyną. Vakar irgi panaši buvo. Pyst. Ruk. Nebėra. Ai, kad tu načert. Va taip. Va taip prasimest. Ne, nu, ką aš žinau, aš kai mane negaudu, tai, sakykim, atleistina, kablys geras, valas buvo per prastai gal surištas ant to kablio, nežinau, bet pyst ir eina, važiuoja traukinys. Čia tos pamokos, kur visam gyvenimui. Tada va košmaras sapnuosi. Eik tu na, čia kapiets. Ne, čia reikia pasiruošti normaliai atvaryti. Aš žinojau, kad gali būti kažkas panašaus, bet nežinojau, kad taip žiauriai. Tikrai yra didelės žuvies, labai didelės. Pakirtu ir pašau. Nu... Ta prasme, nevaikiškai. Vaik tu savo, negaliu atsigauti.
atsitraukia, tikiuosi neatsikabins. Шапалас, ну. Герас. Naktis neikibimo. Žolės nešia, ant galo užknysa. Sakau, ai, pizdų šalta, varau į palapinę prigulti. Taip ir iki ryto. Tai va. Ką, pakuoti reikia meškerės ir varysiu namo. Kelios gražios kojos, pora šerių, keli traukinio kibimai. Nežinau, reikia pasiruošti geriau. Pasimt daugiau švinų, pasimt didesnių kablių, pavadžių. Nu ir dar kartą bandyt čia atvaryti ir užsėsti porai naktų savaitgalį. Ir pabandyt tą vagoną išvilkti krantą. Galbūt dar su spiningu čia pramėtyt, pasižiūrėti, kas kur kaip. Nu, žodžiu, dar tikrai potencialią vietą reikia dar grįžti ir bandyti tą ūsorį sugauti. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki.